Labas maisto mylėtai, vėl šeštadienis ir vėl sveikinusi su jumis. Šiandien sugalvojau parodyti, kaip aš gaminu naminį sushi. Sušis esu gaminusi ne vieną kartą ir įvairių skonių, bet mano patys mėgstamiausiai yra su lašiša, tunu ir vištiena. Šį kartą nerodysiu visų produktų atskirai po vieną, nes visą produktų sąrašą galite rasti video prašymę pačią. Bet norėjau paminėti, kad viename jūros dumblių pakelyje yra 5 lapeliai. Tai produktų normos yra surašytos tokios, kad pakaktų pasigaminti 5 sušių suktinukams. Tad kimbame prie darbo ir pirmiausiai pasiruoškime ryžius. Ryžius pilame į sietelį ir gerai keletą kartų praplauname patekančiu šaltu vandeniu, kol nubėgs krakmolo perteklius ir pradės tekėti skaidrus vanduo. Tuomet nuplautus ryžius pilame į puodą ir užpilame 400 ml vandens. Ryžius statome ant didžiausios ugnies ir palengva maišome, kol vanduo pradės virti. Pradėjus virti vandenį, ugnį sumažiname iki minimalios, puodą uždengiame dangčiu ir verdame dar kokias 10 minučių, arba kol puode nebeliks vandens. Vandenį išgaravus, nukeliame puodą ir paliekame ryžius pravėsti, o tą tarpu galime pasiruošti sushi įdarus. Kaip jau minėjau, sušius gaminsiu 3 skirtingų skonių, taigi pradedame nuo vištienos įdaro. Imame vištienos skritinėlę, pjauname ją pusiau, užpilame šlakelį aliejaus, pasibarstame mėgstamais prieskoniais, apvaliojame džiuvėsėliuose ir kartu su paprika gražiai apkepame keptuvėje. Antram įdarui dedame tuną, smulkis kubelis pjaustą svogūną, arbatinę šaukštelį majonezo ir viską gerai išmaišome. Trečiam įdarui dėsime parakytą lašišą ir ikrus. Lašišą, kaip ir visus produktus, pjausysime juostelėms. Taip bus paprašiau viską gražiai sudėti sušius. Ryžiai jau pravėso, įdarai taip pat jau paruošti, taigi galime pradėti linksmiausią dalį sušių sukimą. Sušiams suformuoti mums reikės bambukinio kilimėlio. Ant jo dėsime jūros dumblio lapelį, bet būtinai blizgiaja pusėje į apačią. Susišlapiname rankas vandeniu, kad ryžiai mažiau kiptų prie pirštų. Ir plonus sluoksnių ryžius klojame ant jūros dumblio, palikdami 2 cm nuo viršaus tam, kad sukdami sušį galėtume jį užklijuoti. Išklotus ryžius plonai tepame sureliu. Dedame pasiruoštą tūno įdarą ir dar ant viršaus porą juostelių žalio agurko. Įdarą sudėjom, o dabar reikia gražiai susukti, suformuoti sušį. Sukimas nėra sudėtingas, bet jeigu gaminate pirmą kartą sušius, atidžiai pažiūrėkite, nes dabar lietai parodysiu, kaip tai padaryti. Na štai, sušis susuktas. Ir kartodami tą patį procesą, formuojame likusius sušis su visais įdarais.
sušiai paruošti, beliko juos susipjaustyti. Tam, kad ryžių ir jūros dumbliai neliptų prie peilio, jį gerai pasigalandame, susišlapiname šaltų vandenį ir tai bus kur kas lengviau juos susipjaustyti. Tariu didelį ačiū visiems prenumeratoriams, taip man padeda tobulėti ir augti šiam kanalui. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo kitą šeštadienį.